Sveiki, čia vėlgi esu aš Vaidas ir mes dabar vėlgi žaidžiame Minecraft fanų mapą, fanų kurtą žemėlapį, kurį kūrė Inspire ir Ruoju. Taip, tai iš tikrųjų jau labai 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 senai buvo koks nors video ir taip, aš neturiu jokio pasiteisinimo, na gal galėčiau sakyti, kad tiesiog, kaip čia pasakius, buvo netoks jau ir didelis noras kurt video ir jo, dabar tas noras yra. Ir taip, galim iš tikrųjų pradėti ties mapu, nieko nesiaiškinti, nes manau, kad nereikia. Čia paštai eikite tiesiai, bet mes pirmiausia perskaitysim taisyklės, nes aišku, nuo to visada reikia pradėti. Tai reikia nenaudoti game mode 1, gerai praleisti laiką, dažniausiai šita būna paskutinė, bet kad jau taip, tai taip, taip, aš dabar paprasto, gerai. Žaisti ant normal lygio, tai tikriausiai ant normal sunkumo, tai kaip, aš jau net pamiršęs. O gal ir su dviem, aš jau anglų kalbą pamiršęs. Difficulty galbūt 2. Jo, normal, gerai. Negriauti blokų, nebent žvyrą. Ok, supratau. Taisyklę supratom, galim bėgti iš čia, kaip suprantu, reikia sekti šitą takelį. Ir pažiūrėsim, kas čia per mepas. Iš tikrųjų dar labai daug apie jį nieko nežiūrėjau. Tik buvau nuskridęs iki ten pažiūrėti, kad ten kažkas yra ir supratau, kad šitas mepas tikriausiai galbūt bus šiek tiek įdomesnis nei kiti. Na, aišku, praeitas mepas tikrai buvo labai geras ir jis man labai patiko, išskyrus jo gramatiką. Na ką, turim čia istoriją, kaip suprantu, yra istorija ir užduotys. Žiūrėkit, vienas rašė istoriją, kitas rašė užduotys. O, normaliai pasiskirstė darbo žmogeliai. Taip, tai tikriausiai pirmiausia pradėsim nuo istorijos. Vieną gražią vasaros dieną nutiko baisus dalykas. Mūsų užpuolė zombiai. Tavo misija. Išlaisinti mus nuo zombių. Gerai. Labai tokia, kaip čia pasakius, paprasta istorija. Na, aišku, ir neoriginali, bet ir nereikia. Kartais paprasti dalykai yra daug geresni. Taigi, pirma mūsų užduotis yra rasti vieną deimantinę lopetą. What the fuck? Gerai, antra užduotis būtų rasti 26 deimantus. Tai čia pasidaryti deimantinius šarvus. Ir jo, čia tikriausiai reikia jas sekti iš eilės. Tai dar kol kas nežiūrėsim, kas ten toliau. Taip, čia turim anvilų, kurie mums, aišku, yra visiškai nereikalingi. Taip pat turim parašytą susiras kastuvą, reikės iškasti žvyrą. Ok, tai tikriausiai kažkuriam iš šitų krosnių bus kastuvas. O, štai turiu kastuvą. Ir jis iš tikrųjų yra labai neblogas, kaip matau. O, žiūrėkit, gavau achievementą. Taip, kaip matau, yra efficiency netgi 5, tai... Na, šitas kastuvas man tikrai patinka. Kelias į pilį, ieškoti deimantų čia, o čia pasidaryk šarvų skardą lanką. Tai man pirmiausia reikia, ai, tipala lopeta ir yra kastuvas tikriausiai, matai kaip, o gal ne? Nu nežinau, esmė, aš nelabai vartoju tokį žargoną, tai tikriausiai lopeta ir buvo kastuvas. Tai dabar mano antra užduotis būtų rasti 26 deimantus, gerai. 26 deimantai. Čia kaip suprantu, kažkoks labirintas yra. Gal man reikia tiesiog sekt va tokią vilną. O gal ir ne. Nu, naisim į čia, pažiūrėsim, kas čia yra. Ne, vėliau į čia eisim. Dabar pirmiausia pažiūrėsiu į čia, nes čia tikriausiai greitų metu bus kokia nors. Va Jėzus, čia antiek labirintas bus žiaurus, kad net žemyn leisis ir panašiai. Nu, tikiuosi, kad čia nebus labirintas. Ok, turim keivą. Tai yra uola, kalbėkime lietuviškai. Ir aš kaip suprantu, aš čia turėčiau ras deimant. Oh, 5 deimantai, gerai. Gerai, gera pradžia pusė darbo, bet nelabai gal ne ir gera. Pala, aš nusileidau iš čia ir dabar galiu eiti čia. Jo, gerai, einam į čia. Va Jėzus, kaip čia painiai viskas. O, gerai, ai blemba, aš žvyrą kirstai galiu. Čia, kas čia parašyta? Čiagi A2 strėliuką. Ok, pasiimam tada tiek strėlių. Man atrodo, man jų tikrai galės praversti. Man jas tikrai galės praversti, singiau. Ir pasirinkim šitiek pagaliukų, nes ką tu gali žinot, ką man jų gali prireikti. Taigi, eime toliau ir turim dar žvyrą. Aš buvau pamiršęs, kad žvyrą galima iškast. Aha, stringai. Nu, tebūnie, pasimkime ir stringų. Vėliau, jeigu man jų tikrai nereikės, aš juos išsimesiu. Bet kol kas tikrai pasiliksiu, nes
Na, ką gali žinot, kam gali prireikti visų tų šūdų. Taip pat reikia, manau, žiūrėti, kad čia nebūtų kur nors žvyro, nes jisai, aš visai buvau pamiršęs apie tą žvyrą, kad jį galima iškast, todėl tikriausiai ir nepastebėjau, net kreipiu dėmesio teisingiau, kai jis dar tiesiog tokioj aplinkoj yra dažnas variantas, dažnas reikalas. Pavyzdžiui, au, tai šičia yra žvyro. O, du deimantai, gerai. Būčiau kitaip neradęs. Puiku, žvyro reikėjo iškas iš čia. O, čia taip pat turim žvyro. Čia irgi žvyras, bet aš abejoju, ar man šitą žvyrą reikėtų kast. Bet visko gali būti, tai. Ne, nereikia man šito žvyro kast. Esmė, čia yra du deimantai. Gerai, turim jau 9 deimantus. Tačiau mums reikia berods 26. Jo, man atrodo 26. O, čia dar žvyro būčiau ir praleidęs tikriausiai. Opa. O, dar pagaliukas vienas. Na, aš gal tą vieną pagaliuką čia ir paliksiu, žinokit. Nes aš abejoju, ar man tas vienas pagaliukas turi kokios nors reikšmės. Taigi grįžom čia, bet mums dar čia nereikia. Mums reikia dabar eiti ieškoti toliau deimantų, kadangi ten jau viską išieškom. Dabar galim leistis čia žemyn. Ir pažiūrėsim, ko čia žemai turim. Visų pirma, tai matom žvyro ir jau turim 16 deimantų, kas jau yra daugiau nei pusė. Manau, galim eiti link čia, nes čia yra šiek tiek žvyro. Taip, jau turim 19 deimantų. Netiek jau ir daug ir trūksta. Na, tuomet gal nueikim į šitą pusę ir čia matau žvyrą. Gerai, turim dar deimančiukų. 22, tai mums te trūksta, man atrodo, kokio vieno chest. O. O. 24, ne, mums dar vieno chesto trūksta. Gerai, šitas buvo paslėptas visai neblogai ir iš tikrųjų man šitas mapas bent jau kol kas labai patinka, todėl nes tokias neįprastos užduotys. O, 25, blema, man dar trūksta vieno. Gerai, aš kažkodėl įtariu, kad jisai kur nors čia ir bus paslėptas, bet. Bet kur? Gerai, esmė, kad turi būti kažkur žvyras. Šičia aš pamačiau. Čia išėmiau. Tikriausiai reikia kažkur. O pa, kodėl jisai čia laikėsi iš vis? Čia buvo žvyras, ne? Nežinau, kodėl jis nenukrito. Keista. Na gerai, tai tikriausiai mums reikia toliau ieškoti. Netikriausiai jo taip ir reikia daryti. Tačiau dabar aš kol kas bent jau neįsivaizduoju visiškai, kur gali būti dar deimantų. Tai yra vienas deimantas, nupla. Užduotys 26 deimantus. 26 deimantai. Gerai, galbūt kur nors prie pradžios, prie pat pradžios. Reikia žiūrėti, kad nebūtų kur nors žvyro. Na, čia dar kol kas tikrai nėra. Tai galbūt mes susimatysim tada, kai aš atrasiu jį. Na jo, iš tikrųjų išieškojau visur. Manau ir ne po vieną kartą apibėgiojau aš čia, bet žvyro, nei kokios nors skrynios tikrai neradau. Na, tai ką padarysi, tikriausiai dabar man reikia pagal užduotį pasidaryti deimantinius šarvus ir kardą. Tai jo. Pasidarysim tuomet kardą ir deimantinius šarvus. Tai pasidarysim tiesiog svarbiausius, kadangi tikriausiai neturėsiu užtektinai. Jo, galiu pasidaryti dabar arba šalmą, arba batus. Tai gal man iš tikrųjų labiau praverstų batai, nes labiau apsaugos nuo kritimo. O šalmų idėja pritrūko. Na, nežinau, aš iš tikrųjų daug ieškojau ir. Ir čia tikriausiai dėl savęs šitą reikėjo, tai na, tebūnie, tuomet būsiu be šalmo. Ir jo, bent jau turiu kardą, turiu kastuvą ir tai yra man labai užtektinai. Tai jo, sekanti užduotis būtų nueiti į pilį. Gerai, dabar mes eisim į pilį. Iš tikrųjų, valgyti kol kas nelabai turiu ką, bet manau išgyvensim. Wow. Na, jeigu bus parkūro, tai nežinau, ar išgyvensim, bet tikiuosi aš čia neįkrisiu kaip nors netikėtai. Gerai, viskas ramu. Wow. Čia. Okei. Okay. Žiūrėk, Lietuvos vėliava. Okei, okay, gal einam greičiau iš čia. Šitie kažkokie kampai atrodo tikrai įdomiai.
su kažkokiais leveriais, ten tikriausiai redstone'as išvedžiotas. Ai, ne redstone'as, čia yra traukinukų šitas. Gerai, statyba nėra pati gražiausia, bet iš tikrųjų įspūdingas vien dėl dydžio. Ir apskritai, man kažkaip žiauriai praeina visokie dideli pastatai. Ir šitas mapas iš tikrųjų yra tikrai neblogas. Tai va. Pereikit labirintą, perėję labirintą atsidursite kalėjime, turi rasti dvi svirtis. Tai ar pereik, ar pereikite, ten rašė rask, o čia jau pereikite. Na, tai tikriausiai aš labai suaugęs žmogus ir man reikia kreiptis labai mandagiai. Na, aš nežinau, galbūt skirtingi žmonės rašė skirtingas mapo dalis ir nežinau kodėl, bet aš kažkodėl noriu vaikščioti po auksinę šito labirinto dalį. Ir aš tikiuosi, kad šitam labirinte nėra jokių šūdinų spąstų, kurie mane tiesiog užmuštų, nes tokiu atveju man tikrai nepatiktų. Ypač tas faktas, kad aš savo atimų tikriausiai nebeatgaučiau, o jeigu ir atgaučiau, tai reikėtų dėl to pasistengti. Na bet jo, kol kas tiesiog stengsiuosi nesprintint, kadangi maisto neturiu labai daug ir kažkodėl man atrodo, kad šitos sienos rodo, ant kiek arti išėjimo aš esu. Ir aš esu labai arti išėjimo, tai yra aš jau urdavai. Kalėjimas ir jei norite, galite pasivaikščioti po pilį. Nu gerai, iš tikrųjų pilies vidus mane žymiai labiau sužavėjo nei pilies išorė, kadangi čia taip jaukiai viskas padaryta, gal tik kokių takelių trūksta, bet šiaip esmė toks geras pilies villages. Iš tikrųjų galim pasižiūrėti, ko čia yra viduj. Yra lova. Iš tikrųjų pasipamiegokim, nes iš tikrųjų, žinai, pavargom po tų visų labirintų. O, žiūrėkit, dar miegodami pamatėm televizorių. Bet žiūrėkit, čia iš viršaus viskas gražu. Man gali jisai praverst? Gal. O gal ir ne, gal jau per vėlu, kad praverstų. Jo, tikriausiai jau per vėlu, aš jau tą labirintą tikriausiai praėjau. Taip, tai dabar mums reikia žiūrėti tikriausiai užduotis. Pereiti labirintą, iš kalėjimo išlaisvinti villagerius. Na jo, aš matau, kad čia kažkaip tuštoka. Ir kas čia per biblioteka? Ai, ne, čia tūlikas. Tai pala, pala. Šitas nuleidžia vandenį, o čia yra tualetinis popierius. Tikriausiai. Na, išradingi žmonės čia gyvena, kaip matau. Galbūt čia bus paslėpta kažkoks praėjimas, ne? Ne, tikriausiai, nes ten yra tiesiog laukas, tai kam slėpti slaptą išpraėjimą iki lauko? Nors iš tikrųjų patikrinsiu, galbūt ir yra. Ne, nėra. Ir gerai, ir nereikia. Taip, dar nebuvom šitam sniego iglų. Žiūrėkit čia. Kažkaip ir. Čia tulikai, ne tulikai, čia kažkokios girdyklos. Nes iš tikrųjų, jeigu ten bibliotekoje girdykla arba čia tulikai, tai man čia kažkaip nesiriša. O! Va? Net kažkaip neužneša. O čia ką mes turim? Wow. Okay. Ir aš gal geriau jų nečiupysiu, gal paliksiu, o gal man jų reikės? Na, man reikia patikrinti krosnis, nes krosnis, žinokit, būna gerų dalykų kartais. Čia ne. Na. Gal tada tebūnie susirinkim šitus nešvarius dalykus. Aš nežinau, gal su kokiam pirštinėm esu iš tikrųjų. Na, aš tikiuosi, nes norėčiau, kad tai būtų. Jeigu ne, tai dieve padėk. Bet na, vis tiek pasiimam, nes gali būt mums jų dar prireiks kur nors, nes ką gali žinot, ką iš jų galima išmastyti. Ir šitie bokštai. O, čia žiūrėkit, yra viskas padaryta gražiai. Einam į viršų, nors iš tikrųjų abejoju, ar man dabar tai reikia daryti. Jo, čia viskas uždengta, tai tikriausiai net nelabai kur ir nueisi. Na jo, tai tikriausiai mums dabar reikia geriau vykdyti užduotis. Tai dabar iš kalėjimo išlaisvinti villagerius. Taigi, čia yra kalėjimas, eime į ten. Ir taip, mes čia matome villagerius, kurie tikriausiai yra labai draugiški. Čia taip pat tikriausiai yra villagerių. Ir man reikia kaip nors juos išlaisvinti, ne? Na, tebūnie leidžiamės čia žemyn ir ką mes čia matom? Po kalėjimu čia? Po kalėjimu yra kažkoks magiškas kambarys.
Aš kol kas neturiu nutokimo, kaip man juos išlaisvint. Gerai, tikriausiai reikia kažką išmastyti. Na, pala, pala, pala. Na, pragriausim galbūt, nežinau. Nežinau kitos išeities. Aišku, tikriausiai labai ilgai reiks griaut. Bet, na, kad jau taip pasakyta, game modo nenaudosim, bet juos išlaisvinsim. Galbūt nusižengsim taisyklėm, bet tikriausiai jie irgi nusižengė taisyklėm, kad čia pateko, nes į kalėjimą šiaip nekaltų žmogelių dažniausiai nesodina. Nebent kokie caro Ruriko rusai. Wow. Ohoho, kiek man čia dalykų davė. Gerai, būtinai pasiimam ir šitų, aišku, tiek daug mums jų tikriausiai net nereikės. Nors pasiimam ir daugiau, o tai va. Nes enchantinsim visgi pilnus tuos armorus ir panašiai, tai jo. Štai išlaisvinom vieną kažkokį daktarėlį. Na, jis ne visai kažkoks daktaras, bet jo, kažkoks tai baltai apsirengęs galbūt kunigas, ne, kunigai gal nelabai baltai apsirengę. Nors šiaip Lietuvoje gal ir baltai. O šūdas, man svarbiausia, kad jis man neužstotų kelio. Davai, griauk, griauk. Nes jei jis man pereis per kelią, tai aš taip užmušiu. Opa, gerai. Ir čia mes turim lygiai tą patį. Galim tada pasidėti, manau, šitą ir pasiimti didesnį, geresnį. Na. Einam toliau vykdyti užduočių, manau. Kol dar balso nepraradau. Nes jeigu taip ir toliau, tai man bus ne kažką. Ir užduotys. Turim nueiti į paveikslų kambarį. Gerai, nuėjom. Ir tada ten paveikslų šarvus kardą lanką. Surast duris. Aha, tai man reikia užsienšantint. Au, aš negalėsiu enšantint todėl. Nes dabar yra 1.8, aš pasijungęs ant 1.8, o aš tas mepas tikriausiai buvo kurtas ant 1.7.2. Na, tokiu atveju turiu tebūnie lanką. Ir tiesiog išsimesiu visus šūdus, kurių man nereikia. Tai aišku, visų enchant buteliukų, kurie man dabar yra visiškai bereikšmiai. Ypač šitie. Na, kol kas pasiliksiu. Va taip. Tai ką, ieškom paslėptų durų, kaip suprantu. Čia nėra. Įtariu, kad kažkodėl bus čia, o galbūt ir šone, net nežinau. Čia nėra. O, čia zombius girdžiu, tai tikriausiai čia ir bus. Opa. Atidarytos durys, gerai. Pasiimk ir uždeg deglus ant spawnerių. Okei. O Jėzus, kaip sunkiai dabar šnekasi. Na, tikiuosi ilgai tai nebus. Gerai, gal ir per daug deglų pasiimu, nes pamenu, kad praeitą kartą man nereikėjo taip daryti. O, šūdas, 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 šūdas. Labai negerai, čia labai daug zombių, labai daug mažiukų zombių ir aš neturiu maisto, tai man reikia greičiau juos iškapot kuo daugiau, kaip tik įmanoma. Blemba, blemba. Kaip negerai. Aš einu čia, reikia juos man aptalžyti, nes kitaip nieko nebus. Aš tai matau. Ir maisto man jau ne per daugiausiai liko, tai yra valgyti noriu, bet mes galim šiek tiek pavalgyti šitos supuvusios mėsos ir nereikės mums naudoti gimodo netgi. O šūdas, šūdas, jie manęs tada nematė, o dabar jau mato. Gerai, nežinau kiek jų čia pareis dabar, bet tikiuosi, kad aš juos daužysiu greičiau negu jie spawninsis ir jų nesispawnins tiek daug kiek dabar, nes dabar jų pareina tikrai daug. Aš nežinau, kol aš jį pasivaikščiau po tą pilį, jisai mane apgaudinėjo čia. Aš vaikščiojau po tą pilį, o jie čia dauginosi ir dabar man jau ne pyragai. Nors iš tikrųjų aš galiu tiesiog suvalgyti vieną iš savo 64 Golden Apple, kuris man tiesiog leis daryti ką noriu. Tai gal aš tiesiog nueisiu čia, vis tiek aš turiu Golden Apple. O, morka. O kai čia taip siaura? O, aš tikriausiai netyčia išdaužiau šitą paveikslą, ko aš padaryti neturėjau ir nenorėjau. Na, bet iš tikrųjų aš nenorėjau to padaryti. Tai kaip sakant, netyčinis toks nusižengimas.
Na, aišku, netyčia partrenko žmogų, manau, nuo atsakomybės, nuo bausmės nelabai išsisuksi, bet manau, viskas bus gerai, vis tiek žaidžiu savo malonumui, na ir jūsų šiek tiek. Bet jo, dabar aš neįsivaizduoju, kiek ten dar tų zombių bus ir yra, bet norėčiau dar vieną obuolį suvalgyti, tiesiog kad būtų, galėčiau patvaryti ir išdaužyti juos visus iš čia. Lema, aš gal žinokit geriau pirmiau nueisiu ir uždėsiu aš tuos ten torčius, kad ir kur man juos ten reikėtų dėt. Va Jėzus Marija. O tu kurmi. Eik tu sau. Ir kaip man reikėjo, aš juos būčiau mušęs amžinybę. Gerai. Dabar tikrai suprantu, kodėl man davė tokius golden obolius, o ne kokius nors paprastus ir blemą man. Opa, gerai. Reikia suvalgyti dar vieną golden apple. Ir žinokit, manau gal ir gerai jie padarė, kad jam davė tiek daug torčių. Reikia sudėlioti visur, kur tik tais galima, iš tikrųjų. Šūdas, valgyk, valgyk. Jeigu tik patenku į keblią situaciją, iš karto reik valgyti. Gerai, sudėkim tarkim ant viršaus. Vis tiek jie negalės pointis, jeigu tai bus. Va Jėzu, man reikia juos pratalžyt. Aš nežinau, ar man užteks šito hardo visiems jiem. Gerai, va čia jau yra tai, ką aš laikau tikru iššūkiu. O ne šiaip va pas, kur poro zombių iškviečia. O pats turi nesveikus šarvus. Ir kapokis. Iškapoji per porą sekundžių ir viskas. O čia jau turim šiokį tokį iššūkį iš tikrųjų. Ir tikrai nelengvą iššūkį. Gerai, reikia ir ant šonų padėti, kadangi nuo viršaus aš galiu netyčia nuimti su šitais. Su kardu. Man atrodo, jų jau mažėja, kas yra labai geras ženklas. Gerai, čia dar padedam, čia taip pat padedam. Čia taip pat padedam. Čia taip pat padedam. Ir žiūrėkit, iš karto jų kažkaip mažiau negu buvo iš pat pradžių, aišku. O, mes juos kažkaip jau lengviau talžom, bet jie, aišku, mus irgi ne ką sudėtingiau. Gerai, reikia kažkaip patogią poziciją pasiimt. Gerai, aišku, reikia pasilikti būtinai tų golden obolių kažkam sekančiam, nes niekada negali žinot, kas tavęs laukia po to. Tai nenoriu visko išnaudoti iš karto ant šitų zombekšlių, kurių nėra tiek jau ir labai daug. Na, iš tikrųjų jų čia dafiga. Bet išgyvensim, manau, kaip nors. Iš tikrųjų gerai, kad prasibroviau pro juos, nes tikriausiai visa tai būtų buvę be pabaigos. O aš tikriausiai būčiau užkimęs, na, tiesiog mano balsas būtų numiręs ir būčiau užbaigęs video anksčiau negu reikėtų. O, žiūrėkit, mes jau juos beveik visus ištalžėm. Na ir tikėkimės, kad jų daugiau nebesisponins. Gerai, jau man atrodo baigėsi Golden Apple efektas, o gal dar ir ne. Vsio. Vsio, susitvarkėm su visais zombiais. Ir likusius torčius galim išdėliot ten, kur neišdėliojom, nors iš tikrųjų jie jau nebesispoina tikriausiai. Na, iš tikrųjų, dar čia jau kažkiek likę. Tai gal ir būtų gerai juos čia pratalžyti, nes kam čia jie būriuojasi. Tiesiog ateis po to, man dar pradės trukdyti ir panašiai. Tai tiesiog panaikinsim šitus bereikalingus draugelius, nors nifigai nedraugai. Žinokit, aš dar girdžiu labai daug zombių. Bet tikriausiai jau susitvarkėm. Jo, gerai. Pasimk vagonėlį. Gerai, nu pasimsim kokius tris, nes aš žinau, kad man būna visokių nelaimių, kai nepavyksta su vagonėliu išvažiuoti. Patartina važiuoti su F5 modu. Aha. Gerai, pastumėm. Ir F5. Vau. Wow. Ačiū už patarimą. Aš noriu nulipti. O, kur aš jį nulipau? Griuk, opa, gerai. Neįsivaizduoju, kas čia buvo. Bet tikriausiai ten taip pat yra kažkoks vagonėlis, arba kažkoks tai gyvūnas, arba kokia avis, meška, karvė, lokys, nežinau. Jo, tikriausiai kažkokia avis.
Vau. Wow. Avis. Na tai būnie, tada grįžtam atgal ir važiuosim normaliai, kaip priklauso su F5, pavalgysim, aišku, Golden Apple, todėl nes daugiau neturiu ką valgyti. Na ir gerai. Paėdam vagonėlį, sėdam ir važiuojam. Nemačiau, kas ten parašyta, bet tikriausiai neturėjau. Ir važiuojam šitu traukinuku. Wow. Turim labai didelę, nemažą trasą. Iš tikrųjų, ką aš pastebėjau, tai kad pats playeris, pats žaidėjas yra labai sušvelninamas ant visokių posūkių ir panašiai. Tačiau traukinukas ne. Iš tikrųjų, ant 1.8, man atrodo, aš galiu išlėkti pro šoną, jeigu nėra. Na, aš nežinau, ar yra tokia tikimybė, bet man atrodo, kad yra tokia tikimybė nukris pro šoną, jeigu nėra jokių apsaugų. Ir tikiuosi, kad taip nebus. Iš tikrųjų, kai matau padirbėto su traukinuku nemažai, kadangi labai ilgas ir aš iš tikrųjų nieko nespaudžiu, todėl nesivizduoju, kodėl man įsijungia paprastas maudas. Tikriausiai čia... what the fuck? Wow, ne! Nu tai būnie, tada pasimsim šitą, tas tikriausiai vis tiek greitai dar negrįš. Lipam ir važiuojam toliau. Gerai. Jo tikriausiai net nebūsim užlaudinę. Ir jis mums tikriausiai jau nebetrukdys. Tai gerai, varam toliau, tęsim savo kelionę. Tikiuosi čia daugiau traukinukų neparvažiuos iš priekio kažkaip neaiškiai. Ir jo, tikiuosi man nebetrukdys ir tie gaidžiai zombiai, kurie vaikštinėja čia aplinkui. Ir kaip be dar vieno traukinuko. Gerai, pasimkim. Susidaužėm dar vieną traukinuką, iš tikrųjų jis mane turėjo galbūt pastumti atgal, bet ar taip jau gavosi, kad aš jį pastumiau į priekį ir važiavau kartu su juo, tai iš tikrųjų labiau būtų panašu į traukinuką, nes dabar aš esu tiesiog vienam vagonėlį. Na, o ten jau būtų buvęs, žinot, du vagonėliai, jau keleivinis traukinys ir panašiai, nu gražu. Aš matau kažką gero, finišą. Ar tai finiš, aš matau savo galvą, va, matau finišą. Ar ten krepšinio aikštelė? Ne, ten ne krepšinio aikštelė. Bet kažkas panašaus iš pradžių buvo. Kažkoks namas ore. Iš beržo. Bet jisai kažkoks labai vaivorykštinis. Ir man atrodo, mes turėsim parkūrą. Viso, sustojam. Gerai, galim grįžti į tokį normalų maudą. Eikite tiesiai. Nu, einu tiesiai. Ką mes turim toliau? Lipkite į viršų. Lipame į viršų, gerai. O Jėzus. Čia galima pasidaryti set home kaip checkpointą. Sveiki atvykę į parkūrą. Set home. Aš tokio plugino neturiu, man atrodo. Nope. Na tai ką, varysim be šito. Taip, ne. Tap. Nors iš tikrųjų čia pakankamai lengvas parkūras. Tai aš nežinau, kam gali reikėti to set home'o. Galbūt čia dar bus sunkių šuolių. O gal ir ne. Tikriausiai tas pistonas turėjo kažką padaryti, bet labai lengvas parkūras. Ir ačiū, kad žaidėte mapą, kurią Inspire ir ruojau. Tikiuosi, buvo smagu. Iš tikrųjų, mapas visai patiko. Reikės tikriausiai šiek tiek apkarpyti šitą video, nežinau kiek. Bet jo, dėkui už gerą mapą, Inspire ir ruojau. Ir dėkui jums žiūrovai, kad žiūrėjot, nes iš tikrųjų, kągi daryčiau be jūsų. Ir jo. Su jumis buvo aš Vaidas, dėkui, kad žiūrėjot, kol kas fanų mapų nesiūskit. Aš kai priimdinėsiu fanų mapus, tikriausiai susikursiu atskirą gmailą, kad juos priimt. Tu prasme, ne į Skype'o į gmailą, todėl nes prie Skype'o man yra labai nepatogu jūs priimt ir panašiai. Nes daug aš blokuoju dėl reklamų, daug ką blokuoju dėl visokių pridėdinėjimų į grupės. O kartais ir dėl to, kad tiesiog labai labai prašinėja visokių nesąmonių, klausinėja visokių nesąmonių. Ir labai užnisa, bet esmė ne tokia, esmė, kad aš labai dėkoju jums už tai, kad žiūrėjo šitą video. Ir jeigu patiko, nepamirškite paspausti tą like mygtuką apačioje, va ten, ir jo. Dėkui, kad žiūrėjot, su jumis buvo aš Vaidas, ir sėkmės!